Na, o toliau tada mes perėsim ir visą laiką skirsime patiem pagrindiniam rinkimam žemės rutulį. Taip. Amerikos, Jungtinių Amerikos valstybių prezidento rinkimam. Ir kodėl? Kodėl čia taip visiems svarbu? Iš tikrųjų atrodo, koks skirtumas, ką ten išrinko. Ne mums su jo gyventi. Bet iš tikrųjų mes gyvename, lotyniškai kalbant, Pax Americana epochoje. Tai yra taika Amerikos taikos laikais. Kaip savo laiku buvo Pax Romana, romėnų taika, kurią užtikrino romėnų imperiją, taip dabar Amerikos galia užtikrina tam tikrą pasaulio tvarką, kurios dėka, aš sakyčiau, mes esame nepriklausoma valstybė. Jeigu tos tvarkos neliktų, mūsų nepriklausomybė irgi atsidurtų po didžiulių klaustukų. Žinant, kokių apetitų kaimyną turime, tai tas klaustukas būtų labai labai didelis ir gal dar su šauktuku. Mhm. Tai dėl to verta kalbėti apie Amerikos rinkimus ir apie tai, kas tapo prezidentu ir stebėti jo žingsnius, kadangi vienaip ar kitaip dalis tų žingsnių lies Rytų Europą, Centrinę Europą, karą Ukrainoje, santykius su Rusija ir to pačiu mus. Ir mūsų saugumo padėtį. Tai pradėsiu aš nuo to, kadangi jau kalbėsime apie rinkimus. Tai dar norėjau pasakyti, kad nemaža dalis rinkėjų, nerinkėjų apžvalgininkų vis kalba apie tai, kad dabar mes gyvenome tai trečio pasaulinio karo įžangoje, ar trečias karas buvo šaltasis karas, kurį Sovietų Sąjunga pralaimėjo, dabar mes jau ketvirtajame pasauliniam kare esam. Va. Ir dabar ta didžioji šalis, kuri garantuoja tą dabartinę tvarką, išsirenka prezidentų žmogų, kuriam visi, kas už jį ir kas prieš jį, pagrindinį bruožą priskiria nenuspėjamumą. Tai mano retorinis klausimas, kas gali būti geriau už vadą, kurio žingsnių negalima nuspėti karo sąlygomis? Jeigu tu esi to vado stovykloje, svajonių karvedys, tai tu džiaukis. Aišku, tau bus nelengva, nes tu nelabai žinosi, ką reikės rytoj daryti. Gal tau reikės daryti tai, ko tu visiškai nesitiki, kad reikės daryti. Bet jau priešui tai yra visiškas košmaras. Jeigu tu turi vadą, kurio 10 žingsnių į priekį tu gali nuspėti ir pasakyti, kaip jis reaguos į vieną ar kitą priešo žingsnį, tai anokščia ir vadas. Taip karo nelaimėsi. Taip karo nelaimėsi. Taip gali kažkokią ten gėdingą taiką įlysti, tai aišku, kad gali. Taip, kad tas bruožas nuspėjamumas dabartinėmis sąlygomis, aš sakyčiau, greičiau yra privalumas, o ne minusas Trumpui. Taigi dabar nuo Trumpo nušoku ir norėčiau grįžti į istoriją, nes jau istorijos daug ką mes galime ir išmokti ir sužinoti, kodėl yra dabar yra taip, kaip yra dabar. Okay. Tai žinai, visų pirma, tai visiems aišku turėtų būti įdomu, kas ten Amerikoje per triukas, kad renka ne rinkėjai, o renka rinkikai. Tai ir viskas, ta istorija, atrodo, žinai, praėjo virš 200 metų nuo valstybių atsiradimo, įsikūrimo, bet iš ten viskas ir atiteka. Nes kada Jungtinės valstijos išsikovojo nepriklausomybę nuo Didžiosios Britanijos, tėvai kūrėjai nusprendė, kad jie kūrė respubliką. O tuometinė politinė mintis ir politinė filosofija, pavyzdžiui, Monteskie, vienas iš tūzų politinės filosofijos, sakė, kad demokratija ir respublika yra neįmanoma didelėse valstybėse. Nes tu kaip respublika nesugebėsi tos teritorijos suvaldyti. Ir vat, visi, kurie studijavo Romos istoriją, žino, kad Romos istorija virto į Romos imperiją ir taida imperija degradavo, kada jinai plėtėsi. Kolin buvo mažai, jinai buvo respublika, kai išaugo į kitam tikro dydžio, jinai iš respublikos virto imperiją ir tada imperija atėjo autokratija ir po to atėjo žūtis. 18 amžiaus pabaigoje dar buvo visai nesenas Kromvelio prisiminimas, nes čia yra 1650 metai, 100 metų buvo tik tai praėję,
kaip šiandien, tarkim, nuo pirmo pasaulinio karo. Ir jie prisiminė, kad Kromvelis Britų imperiją paėmė į savo rankas, bet paliko imperiją ir vietoj buvusios monarchijos įvedė savo tironiją. Atsiai, tu jau vertiesi į kažką naujo ir vietoj to vis tiek tu įklimsti į seną dėl te per teritorijas. Dėl to valstijose buvo sugalvota, kad laisvę mes galime turėti tik tai būdami nedideli suverenų subjektai. Jeigu mes susijungsim į vientisą masę, nes tuo metu buvo tik tai 13 valstijų, visos buvo šitoj rytiniai pakrantėj. Nuo New Yorko leidžianti žemyn, Florida dar nepateko. Ir į šiaurę nuo Floridos aukštyn. Tai tos valstijos nusprendė, kad jos įkurs tokią proto Europos sąjungą. Mes vadiname valstijomis, kad atskirtume nuo valstybių, bet jeigu anglų kalba, tai tas pats yra state, yra state. Yra, United state. Yra dvi minimum prasmes, state. State kaip valstybė, state kaip valstybė. Bet jie jungia kaip valstybės. Pradžia buvo tikrai nuo to. Jo, jungia kaip valstybės. Ir kai sujungia kaip valstybės, tai reikėjo kažkaip sugalvoti, kaip jie rinksis valdžią. Ir tada, kada susirinko pirmas konstitucinis konventas, mažųjų valstijų atstovai suvažiavę, ėmė nuogastauti, kad jų valstijų žmonių balsas nueis per niek. Nes jeigu prezidentą rinks tiesiogiai, tai viską lems didžiosios kelios valstijos. 3-4 valstijos iš 13 nulėmė ir jo visą laiką prezidentas bus jų, o tada jie rieka tam tikri kaip vasalai. Bet niekas nenorėjo dominuoti iš tikrųjų. Jie iš tikrųjų mintis buvo tokia, kad sukursime lygių sąjungą. Ir tada sugalvotas buvo toks kompromisas, kad padarykime rinkikus kaip tarpinę grandinę. Jinai padės išspręsti vieną dalyką, tai logistika, nes keliauti ir balsuoti kiekvienam žmogui atskirai sudėtinga, bet jeigu tu išsirenki atstovą, tas atstovas už visus ir nubalsuos. Jį įgaliosim, kitaip sakys, jis bus mūsų įgaliotinis balsuoti. Ir taip ir buvo patvirtinta. Ir taip atsirado rinkikų kolegija, kuri leido labiau sureikšminti mažųjų valstijų svarbą prezidento rinkimuose, išsaugoti tą svarbą, kad nenunyktų. Ir pirmieji rinkimai, aišku, laimi Džordžas Vašingtonas, Jurgis Vašingtonas. Antrus rinkimus jisai irgi laimi. Ir tada jis įveda tradiciją, nerašytą tradiciją, kad daugiau dviejų kadencijų būti negalima. Nes užsižaisi, užsibūsi. Išmintingas žmogus, įsivaizduok čia, 1800 metai. Jis sako, viskas, aš pasitraukiu, dabar jūs rinkitės patys. Na va. Ir tada įvyksta pirmi tokie labai įdomus rinkimai 1800 metais, kada buvo renkamas ketvirtas prezidentas. Tai tada rinko visiems žinoma Tomą Jeffersoną, kurio garsų žodžiai yra apie laisvės medį, kurį reikia kars nuo karto palaistyti patriotų krauju. Ir jo, ir Jeffersonas buvo demokratinių respublikonų partijos atstovas. Šitas, kuris sukūrė Jefferson Airplane. Po to, kaip išėjo į pensiją, tada jis jau darė lėktuvus, ne? O prieš tai jis rašė konstituciją. O jo konkurentas buvo Džonas Adamsas, federalistų partijos atstovas, paskui nunykusios, po šitų rinkimų beje ir nunyko. Ir ten išėjo pirma įdomi istorija. Tada kiekvienas rinkikas turėjo du balsus. Ir Tomas Jeffersonas gauna daugumą. 73 balsus, Adamsas gauna 65, bet kiekvienas iš jų turi pasiėmęs
po viceprezidentą. Pagal įstatymus daugiausia balsų gavęs asmuo tampa prezidentu, o antrą vietą užėmė žmogus tampa viceprezidentu. Ir staiga pasirodo, kad Jeffersonas ir jo pasirinktas viceprezidentas, kitas federalistas, šitas kaip jie, demokratinių respublikonų atstovas, abu gavo po 73 balsus. Ir tada kyla pirmas klausimas Amerikoje, tai kas dabar prezidentas? Kuris iš jų dviejų? Tai teko tada, tai buvo pirma, 6 dienas atstovų rūmai ginčijosi. 6 dienas. Nes atstovų rūmai turėjo balsuoti, kuriam iš jų atiduoti pirmenybę. Balsavo 35 kartus nesėkmingai, 36 kartą galiausia federalistai pasidavė ir ketvirtuoju prezidentu tapo Jeffersonas. Ir čia buvo pirmas kartas Jungtinių Amerikos valstijų istorijoje, kada buvo iš vienos partijos, valdžia buvo perduota kitai partijai. Ir tai įvyko sėkmingai. Šiaip, kalbant apie įžeidimus, kurių nemažai girdėjosi ir šitoje rinkiminėje kampanijoje, tai jau tada Adamsas buvo paskelbta, kad jisai priešininkai skelbė, kad jis yra hermafroditas. Neblogai. Neblogai, jo. Ir karikatūras paaišė hermafrodito, sakė, ką jūs norite tokį rinkti. O Jeffersoną kaltino tuo, kad jisai batuoja teisį ir įteisins kraujomaišą. O. Nu va, ir tu pabandyk apsiginti nuo tokių dalykų. Ir įsivaizduoji to laiko visuomenėje. Taip kad irgi, tradicija labai sena. Tai va, po šitų rinkimų federalistai pralaimėję išyro. Ir tada įvyko įdomus vėl rinkimai 1824, tai dalyvavo 4 tos pačios demokratų respublikonų partijos kandidatai. 4 vienos partijos kandidatai. Ir tada vėl, tada buvo be galo įdomus rinkimai, nes nepriklausomybės karo didvyris Jacksonas surinko daugiausia balsų, ir gavo daugiausia rinkikų balsų, bet jis gavo 99 rinkikų balsus, o minimumas buvo 131. Nu ir nors jisai laimi prieš antrą vietą, bet neužtenka balsų. Vėl, kas sprendžia? Atstovų rūmai. Bet atstovų rūmai, rūmų spikeris buvo antrą vietą užėmusio Adamso draugelis, ir su juo išsiderėjo, kad aš paveiksiu atstovų rūmų narius, kad jie už tave pabalsuotų, bet kai tu tapsi prezidentu, man valstybės sekretoriaus vieta. Vienas iš atstovų rūmų narių sužinojo šitą istoriją, ją paviešino, tada Adamsas, pavardėto kandidato, užsipuolė, iš pradžio anonimiškai paviešino, tada užsipuolė, pasisakė, kas tu toks. Jis pasisakė, aš taip, aš vat esu bendruomenių rūmų narys, atstovų rūmų narys, ir aš žinau šitą istoriją. Nu, tai aišku, jį ten apšaukė, kad jis primelavo. Atstovų rūmai nubalsavo už tą, kuris surinko mažiau balsų ir mažiau rinkikų balsų. Spikeris tapo vis dėlto valstybės sekretoriumi, taip netiesiogiai patvirtindamas, kad ta sąmokslo teorija galbūt ir buvo tiesa. Ir va tai buvo tokie rinkimai, kuriuos laimėjo žmogus, nelaimėjęs rinkimų. 1824. Pralaimėjęs šitas nepriklausomybės metų generolas Jacksonas su savo rėmėjais įkūrė demokratų partiją, kuri gyvuoja iki šiol. Ir su ta partija jisai kitus ateinančius rinkimus jau jisai laimėjo. O to Adamso rinkėjai įkūrė Nacionalinę Respublikonų partiją, kuri buvo vadinasi Vygių partija, po to jai išyrus 1854 buvo tuo pagrindu įkurta prieš vergovę kovojanti Respublikonų partija. Taip judėjo viskas.
Taip pat įsikūrė Respublikonų partija, kurios lyderių tapo Abraomas Lincolnas, 1854. Ir jų pirmas punktas buvo panaikinti vergovę. Kadangi šiaurinėse valstijose, čia aplink New Yorką, Bostoną, Naujoji Anglija, ten jau vergovės kaip ir nebuvo. Ir žmonės atsisakydavo vergų, bet jie ne iš geros valios atsisakydavo. Jau kažkaip buvo visuomenėje nu, nepadoru turėti vergą. Tai aš neką darydavo. Jie savo vergus parduodavo į pietus. O. Ne tai, kad paleisdavo, sakydavo, tu laisvo žmogus. Ten va taip vyko. Bet tuo tarpu demokratų partija skilo į dvi dalis. Buvo šiauriečiai ir pietiečiai. Pietiečiai reikalavo, kad tas kandidatas, kuris bus nuo jų, nuo demokratų partijos, įsipareigotų išsaugoti vergovę. Šiauriečiai sakė, padarykim kompromisinį variantą, tegul leidžia kiekvienai valstijai pačiai nuspręsti, ar jinai nori vergovės, ar nenori vergovės. Prasme, nuleiskime į žemesnį lygį. Bet vat, aštrus labai klausimas visuomeniai. Ta pati, vat, 21 amžius, abortų klausimas Amerikoje. Irgi aštrus duria. Trumpas sugalvojo lygiai tokią pačią išeitį, kaip tie šiauriečiai demokratai. Jis sako, klausykit, abortų klausimą mes nuleidžiame į valstijų lygį. Čia ne federalinis klausimas, ne federaliniai valdžiai nuspręsti, kaip turi elgtis visos valstijos. Čia yra tokia Trumpo oficiali pozicija šitų klausimų. Tai va, kadangi buvo nesutarimas demokratų dėl vergovės, tai šiauriečiai išsirinko savo kandidatą į prezidentus, o pietiečiai savo. O respublikonai turėjo Lincolną kaip kandidatą. Ir Lincolnas, kai pasižiūri į tuomet, kiek turėjo jie valstijų, tai yra tik tai va, ta šiaurė pati, besileidžianti iki Virginijos, Delavaro maždaug. Po to vidurys Amerikos, kur dabar Nevada, Arizona, ten vadinasi territories, ten jokie rinkimai nevyksta, ten gyvena indėnai, apie kurios paskui mano mylimus westernus stato. Ir pačiose vakaruose jau atsiradusi Kalifornija ir Oregono valstija. Taip pat Kalifornija ir Oregonas, tada už respublikonus, už Trumpą. Už Lincolną ir už vergijos panaikinimą, o pietus ir link vidurio dar visi balsavo už demokratų partijos kandidatus, kurie vienaip ar kitaip buvo už vergovę. Ten buvo dar vienas trečias kandidatas, kuris buvo nelabai apsisprendęs dėl tos vergovės klausimo. Bet rinkimus laimėjo Lincolnas, ten buvo va, 180 prieš 123, bet rinkimai klausimo neišsprendė vergovės ir kilo pilietinis karas galiausia. Per tą pilietinį karą galutinai susiformavo Amerikos dvipartinė sistema. Nes kadangi rinkimai yra mažoritariniai, taip sakant, atstovaujama yra tik laimėjusioji pusė. Tarkim, mes tokius turime prezidento rinkimus. Mhm. Seimo rinkimai pas mus mišrus yra, taip. Kadangi proporcinė dar yra, taip. Ir tada kiekvienas turi vis tiek savo mylimos krypties, tos krypties, kur pritariu, atstovą Seime. Tačiau prezidentas, tu esi arba už vieną, arba už kitą, jeigu išrenka ne tavo, reiškia, tu savo atstovo prezidento asmenį neturi. Lygiai tas pas valstijose. Ir ta mažoritarinė sistema ir suformavo tvirtą dviejų partijų sistemą. Tu renkiesi arba, arba. Trečio nėra. Proporcinė sistema labiau skatina daugia partiškumą. Tad, kur irgi yra pliusų, yra minusų. Tai tada vat, bandoma maišyti, kaip ir pas mus, vienaip kitaip maišyti. Tai va, kadangi pilietinį karą laimėjo respublikonai, tai visi vergai buvo įpilietinti, gavo balsavimo teisę, nu ir atspėk iš pirmo karto, už ką jie balsuodavo rinkimuose. Už vergvaldžių.
už demokratus. Vat ne. Ne, aš tikėjausi, kad tu protingesnis. Ačiū tau, Raunai. Nieko, bet dar turi laiko, jaunas. Tai okay. Išmoks. Tai respublikonai tapo vienvaldžiais. Mhm. Nes visi vergai, jos vakarykščiai vergai, buvo respublikonų rėmėjai. Ir antrą kadenciją prezidentas Grantas, kuris yra ant $50 banknoto, laimėjo visose valstijose. Nei vienos nebegavo demokratai. Mhm. Bet po to demokratai sugebėjo pasigerinti savo pozicijas. Ir 1876 metų rinkimuose jau dalyvavo lygiai su respublikonais. Jau atsigavo jų rinkėjai. Ir tada vėlgi pradėjo vieni kitus kaltinti. Respublikonai buvo kaltinami tuo, kad jie įsuko rinkimų karuselę. Reiškia, tie patys asmenys balsuodavo ten po kelis kartus. Reikia sakyti pasiutpolkę. Pasiutpolkę, gerai. Ne. O demokratai buvo kaltinami tuo, kad jie gaudo juodaodžius, gazdina juos, baugina, grasina, kad jie nebalsuotų už respublikonus. Vienu žodžiu, kilo didelis triukšmas valstijose. Ir nebuvo patvirtinti rinkimai, inauguracija net nukėlė iš sausio mėnesį, visada būdavo sausio mėnesį, nukėlė į pavasarį. Per žiemą galiausia suderėjo respublikonai su demokratais ir demokratam buvo padaryta nuolaidų. Demokratai tai buvo iš tikrųjų pietų valstijos. Tai demokratai sugebėjo išsireikalauti, kad iš jų valstijų būtų išvesta federalinė kariuomenė, kad jie pagaliau pradėtų gauti daugiau federalinio finansavimo, nes po pilietinio karo buvo su tų valstijų gyventojais buvo labai žiauriai elgiamasi iš tikrųjų. Juos praktiškai išbuožindavo, atimdavo turtą, išvarydavo nuo žemės, parduodavo iš aukcionų. Nes jie buvo pralaimėtojai. Ir dar ką jiem pavyko išsikovoti, jie vis dėlto sakė, jeigu mes įkūrėme valstijas kaip savivaldžių valstijų sandraugą, tai vėl grįžkime atgal prie to. Ir respublikonai ir čia nusileido ir vėl jiem gražino savivaldą. Paleido nuo šito pavadėlio. Nes jau buvo praėję virš 10 metų karo pabaigos. Ir tai kongresas nubalsavo tik vieno balso persvarą, kad kompromisas šitas priimtas. Jis tas istorijoje ir vadinasi kompromisas 1877, kada pagaliau pietus atgavo savo pilietinės teisės normaliai. Tas valstybinės teisės. Mhm. Bet žiūrėj, viskas turi savo pasekmes. Kadangi pietus gavo savivaldą, jie galėjo priiminėti savo įstatymus. Ir tada pasipylė, taip vadinami, tie Jim Crow įstatymai apie segregaciją. Reiškia, vergijos nėra, bet mes segregacija. For white only, arba for black. For white only, ne, for negros, ten vadinasi, taip. Ir tie įstatymai buvo nepanaikinti iki 1965 metų. Ne taip jau labai senai. Taip. Tai toliau viskas vyko lyg ir nieko, kol neatėjo didžioji depresija. 1929. Ir tada respublikonų prezidentas Herbertas Hooveris pagal respublikoniškus dešiniosios minties principus sakė, kad kiekvienas yra savo likimo kalvis. Ir, nu, depresija, depresija, bet tai pasirūpink savimi. O jeigu ne, tai turi pasirūpinti tavo turtingesnis kaimynas. Vienu žodžiu, būkite bendruomenė ir temkite vienas kitą iš šitos balos. Ir neveikia. Tai labai gražiai skamba, bet tai negali veikti. Nes skamba gražiai ir tas neveikia visiškai. Tada Hooveris padarė dar vieną klaidą. Jisai sugalvojo įvesti muitus importo prekiam, galvodamas, kad tuo paskatins Amerikos pramonę gaminti ir kad pirktų gaminius.
Bet tuo metu šalis į kur eksportuodavo Amerikos pramonę?